Sveiki, bičiuliai. Šiandien esu prie vieno man gerai žinomo ežerėlio. Ir čia bandysim gaudyti kuojas ir raudės. Kaip jau supratot, iš mano apsirengimo uodų milijonas. Realiai išbūti be tinkliuko neįmanoma. Pasiėmiau purškalo, tai sakiau, nežinau, visą tikriausiai ir išpurkščiu per šią kelionę. Nes džiumandžiai čia nieko nelaukia. Eisiu ruošti toj pašaro. Ir pabandysim čia kelias dienas pagaudyti prie šito žerėlio. Tai vat, kai čia dar nieko, gal dar padarysim kokią foto medžioklę. Ir va. Skandinti. Kukurūzai, pusė bankės malta, pusė nemalta, tradiciškai. Džiuvėsiai ir pašaras naskirtas karšiams su kanapėm, bet aš manau tokios spalvos čia ežerėlėje kojos neturėtų eiti iš proto. Dabar, viską dabar susimaišom ir paliksim šiek tiek pabrinkti. Į tą patį maišelį, kur VDA džiuvėsiai skęstantis, įsidėjau šiek tiek dar biškelį bioaktyvatorius. Na, kad suaktyvinu gal aš būt žuvį. Nežinau, pirmą kartą naudoju. Žiūrėsim. Tai va. Žvejuosiu ant raudonų dzikų. Liko dar nuo praeitą kartą. Kaip matot. Gal nemažai, tai reikia ekonomyti. O kvepia, eina savo. Nu, tokios spalvos ir tokios konsistencijos bus pašaras, daug didelių detalių. Nu, pašarėlis pabrinko. Galim. Ir sumes kokius kelis kukulaičius. Nu, toks kukulis. Iškart skleidžiasi. Porą dzikelių už uodegėlių. Pirmin.
yra antra žuvis aukštė. Prasideda aukštė sezonas. Ešerys. Uodų milijonas. Dabar dar karšta. Vakare vapšė bus piečius. Tik su tinkliu kodis. Taip. Porą dzikelių. Nu, toks standartinis padlėšikas. Nedickis. Didesnių čia nelabai būna. Bendrai paėmus tai plakiukai, raudelės, aukšlės ir ešeriukai. Aukšlės toliau nuo kranto, kažkur viduriniuosiuose sluoksniuose. O visa kita normalesnė šiek tiek žuvis. Arčiau kranto, bet arčiau kranto čia vien šakaliai. Tai po medžiais, kadangi gaudu, tai viską čia prikrytė. Nelabai norisi artėti prie to krantų. Tai va. Nu ką. Ople. Pūra kukulaičių. Ir toliau gaudam. Kimba kas antrų metimų, po žuvį vis traukiu. Kažkokių labai didelių nepasitaiko, vien toks šušaras. Nu ką, bet turiu su savim pasiėmęs viską, ko reikia dugnynį. Ir gaudysim vėliau ant tos pačios šušaro lydekas su dugnynį. Nu, bent jau pabandysiu, nežinau, kaip čia kas bus, žiūrėsim. Buvau užsidėjęs
10 numerio kabliuką, tada pasikeičiau į 12. Po to užknysiu tą smulkmę visišką, užsidėjau atgal vėl 10. Dar skiek. Praretinęs jau ten jau kai su 12 kabliuku, tai jau šis net džipsui nelabai tinka. Kol kas didžiausias plakiukas. Toks nedidelis visai. Bet smagiai su plonu kuotu traukiasi. Dar kokį vieną nedidelį pakulaitį galim ir mesti. Kad žuvis turėtų ką valgyti. Tokių porą gražių kukulaičių keliau į vandenį. Prūdėlė. Eina iš vidurių vadoje. Džiuvėsiai. Pasraudė.
Labai smagu, kad pasitaiko iš tokių didesnių raudelių. Su plonu kotu labai smagu traukti. Traukit tą smulkę žuvį ir pysti šoną pavažiavo, ten kur šiandien dar nemėčiau. Ir pysti gal lydys buvo. Ir su visu kabliu, ir su visu žuvį nuvėjo. Karoči, čia žuvies yra. Reikia tik tai išgaudyti, bliamą. Tai vat, labai tikiuosi, kad ne ant šitos dugninės kažką tikrai įkalysim. Nes daužo čia, nežinau, kaip pasiūti. Ir tikrai matosi, kad ne viena žuvis. Savo žvybą su plūdinė šiandien baigsiu. Pažiūrim, ką prigaudėm. Paleidžiam žuvį, dalį žuvies. Ant negyvų žuvelių, kurios tiesiog neišgyveno, gaudysiu toliau su žipsu. Su dugninė. Tai va, visio, paleidžiam žuveliokus. Nežinau, 5 kg gal čia ir bus. Tai va, pagrindė smulkmė, tai yra keletą didesnių raudelių. Pavyzdžiui, šita. Nu, tikrai nusipelniusi paleidimo raudė. Lūkšku. Širkšti. Tai va, visai neblogai susigaudžiau šiandien. Na, daug smulkmės, bet ir keletas bonusų pakliuvo, kas labai džiugina. Tai vat gavau, kad bus vien tik tais, na, tokios smulkesnės žuvis, bet, na, vat, pakliuvo vis tiek keletą bonusų. Prisikviečiu aš tų didesnių raudžių matininių. Tai vat, žiauriai super viskas gavosi. Na ir toliau žvejosiu ant žiso. Nežinau, kaip čia seksis. Žiūrėsim.